Reklama. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Laida kuriama bendradarbiaujant su Mita, o finansuojama Europos Sąjungos struktūrinių ir investicinių fondų lėšomis. Jūsų dėmesio laidų ciklas Inovacijų era. Jų metu būsite supažininti su pačiais sėkmingiausiais ir labiausiai įkvepiančiais lietuvių kūrėjų darbais. Įmonių taikomomis naujausiomis technologijomis ir inovacijomis. Taip pat sužinosite, kaip jūsų galvoje užgimusia idėja gauti mokslo, inovacijų ir technologijų agentūros finansavimą. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Kūrybiškumas vis dažniau įvardijamas kaip vienas svarbiausių šiuolaikinės visuomenės bruožų. Vaikus nuo ekranų siekiantis atitraukti, tėvai tikrai žino, kaip sunku sudominti mažuosius tradiciniais kūrybiškumo reikalaujančiais žaidimais. Šią problemą identifikavęs Berlyne gyvenantis Matas Petrikas sukūrė analogų pasaulyje neturinčius senasias rytų Europos žaislų tradicijas ir šiuolaikinės technologijas jungiančius išmaniuosius vaikų palydovus, kurie taip ir vadinasi – vaikai. Tai minimalistinio dizaino nuolat besivystantis medinis žaislas padedantis vaikams atrasti galimybes, bendrauti, panaudoti savo fantaziją ir kurti žaidimus patiems. Kaip jis veikia? Medinės lėlytės tarpusavėje bendrauja garsais, spalvomis ir vibracija, bei stimuliuoja visus vaiko pojūčius. Tiesioginė interakcija su žaislu galima dėl jame integruotų judėjimo ir lytėjimo jutiklių. Inovatyvus yra ir pačių jutiklių bei Bluetooth technologijos integravimas į medžio komponentus. Medinės lėlytės gali bendrauti tarpusavėje arba būti valdomos mobiliojo telefono pagalba. Didžiosios Britanijos Sheffieldo universitete atliktos unikalios studijos patvirtino, jog šie išmanieji žaislai palydovai veikia vaikų emocinio intelekto vystimasi. Jau dabar daugelyje pasaulio šalių šias lėles naudoja gydytojai, pedagogai ir kalbos specialistai. Produktas gavo ne vieną dizaino apdovanojimą, kuriai džiaugiasi, jog dizaino procese aktyviai dalyvavo šeimos iš visos Europos. Prie lėlių vystymo prisidėjo tokių žinomų kompanijų kaip mobiliųjų ir kompiuterių rinkos gigantės Apple, konstruktorių Lego, socialinės muzikos platformos SoundCloud specialistai. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Inovacijos ir žaidimai keičia pasaulį. Ženkite koją kojant su pasaulinėmis tendencijomis, garsinkite mūsų šalį inovatyviais projektais. Mokslo inovacijų ir technologijų agentūra MITA kviečia mokslą ir verslą dalyvauti tarptautiniuose projektuose ir Eureka programoje. Didžiausia vienam projektui skirta lėšų suma yra 300 tūkstančių eurų. Daugiau informacijos apie tai galima rasti svetainėje mita.lt. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Laida kuriama bendradarbiaujant su MITA, o finansuojama Europos Sąjungos struktūrinių ir investicinių fondų lėšomis. Reklama.